Matas Vosylius. Daromas tas koks yra numeris. 251. Tadas Vosylius ar jūs turas Vosylius? Narbutas vardas koks yra? Tadas. Tadas. Tadas Vosylius yra. O Narbutas koks vardas yra? Narbutas tas pasakytas. Asta yra Nakrišiūnė. Mindaugas Narbutas. Norbutas. Norbutas. Asta yra Nakrišiūnės. Ona Krikščiūnėnė, Sandra Krikščiūnaitė. Norbutas, Mindaugas. Yra. Sandra irgi yra. Mindaugas Norbutas, taip? Yra abi Krikščiūnė. Kaip su Krikščiūnė? Yra, yra. Yra abi dvi. Kavaliūnaitė, Natys. Ema Kavaliūnaitė yra. Taip. Natys Vytautas, taip? Taip. Jovita Karanauskaitė. Artūras Virkickas. Audronė Negreckienė. Verbickas, Alfonsas, Artūras. Nežinau, ar jisai Alfonsas, bet Artūras.